Per savaitgalį nesutarus, kaip užbaigti bendrovės Vilniaus viešasis transportas vairuotojų streiką, jis tęsiasi toliau. Vilniaus mero Remigijaus Šimašiaus teigimu, penktadienį buvo pasiruošta kolektyvinės sutarties pasirašymui, tačiau šeštadienį profesinė sąjunga pateikė naują reikalavimą – streikuojantiems darbuotojams sumokėti pusę atlygio. Profesinės sąjungos teigimu to prašoma, nes streikas prasidėjo dėl įmonės kaltės, kai ši pasitraukė iš ketinimų protokolo, o savivaldybė dvejus metus esą nekreipė dėmesio į darbuotojų raginimų susitikti ir aptarti jų problemas. Bendrovės generalinis direktorius Darius Aleknavičius teigia, kad darbo apmokėjimo sistema bus įtraukta į kolektyvinę sutartį. Sutartas ir kolektyvinės sutarties galiojimo terminas. Šios dienos derybose siūloma anksčiau sumokėti metinį darbdavio mokestį, kuris siekia beveik 54 tūkstančius eurų. Tam, kad streiko organizatoriai galėtų įvykdyti savo pažadą darbuotojams dėl streiko dienų apmokėjimo. Gruodžio 19 dienos duomenimis streikuoja 433 darbuotojai.